Deimantukai. Ir šiandien iš pavadinimo matot, kad bus DIY. Tik šiandien mes pagaminsime batutą. Tikiuosi ir jūs pasidarysite tokį patį batutą. Na, žinoma, gal kitą batutą. Bet tikiuosi jis jums patiks. Taigi negaiškime laiko ir pradėkime. Ko mums reikia? Liniuotės, pieštuko, žirklių, pjausinimo peilio, baliono, pagaliuko arba nuo ledų pagaliuko, dangtelio, karštų klijų ir jei norit galite naudoti dažus. Taigi, iš pirmo mums reikės dangtelio ir žirklių. Taigi, kai turime dangtelį, jums tiesiog reikia iš jo iškirpti skylę. Kirpsime iki pat galo. Kai dangtelį iškirpat skylę, pasiruoškite balioną. Balioną reikia didelio. Užtat, kad visa balionas dengtų visą šią dėžutę. Turi gauti štai taip. Šitą dėžutę iškirpta ir aš balioną užmoriu, kad būtų čia viskas lyg. Nesvarbu, kokios spalvos balionas. Kad balionas laikytųsi ir netyčia neatsileistų, jums tiesiog reikia pasilti kraštus lygius ir kraštuose patepti ir balioną paspausti. Tai mes jau turime pagrindą. Bet čia dar ne viskas. Dabar reikės jums pagaliuko, liniuotės, pieštuko, žirklių ir pjausinimo peilio. Turėdami visą šį pagaliuką, jums tai reikia pasilti ir aš, pavyzdžiui, padarėjau ant 3,5. Ir va šitoj vietoj jūs turite įpjauti. Aš visada pjaudama naudoju šitą peiliuką ir naudoju žirkles. Tokių dalių jums reikia 3 ir kad jie būtų vienodi. Taigi, pasimdami šį pagrindą, paimkite pagaliuką ir pasidarykite, kaip sakant, planą. Kaip turi būti. Turi būti iš 3 pusių ir kad jie būtų, na, vienodo ilgio atstumo. Ir dabar su kraštais klijais priklijuokite kiekvieną čia, kitą čia, kitą čia. Taigi štai mes jau priklijavome juos. Ir apvertę, tai mes jau gavome batutą. Štai. Tik jei dar norite, galite padaryti laiptukus, žinoma. Bet aš dar neparodžiau visų priemonių laiptukų, užtat pabandome padaryti ir laiptukus. Taigi štai padariau laiptukus. Panaudojau irgi va šitą, pakirpau ir padariau. Suklijavau su karštais klijais. Taigi, tikiuosi jums patiko šis mano DIY ir būtinai pasigamink ir tu. Taigi, ačiū, kad žiūrėjai šį video ir iki! Žiūrėjote šį video. Nepamirškite paspausti subscribe, like ir išreikškite komentaruose savo nuomonę. Tai, čiau!